Ramos nuo pat ryto, nu. Kuntuje, senka bas pedalas. Kur susirašė? Kas čia per striukytę tokia graži? Žiūrėk, nauja visa. Redi turės. Nu tai ką, lakiam? Ką? Kur lėksim? Redi turės. Iki Kauno. Ir viskas. Na Kauna. Na Kauna. Красотуля. Грожи. Dar toliau. O, prašau. Kaip čia viskas? Žuolis. O, kokius geros gatvelės. Tai žiūrėk, padangos kokios aplipusios. Tai va, va.
Haris. Langas vienas. Pedalas antras. O štai mūsų terasa. O, netgi turim saulės truputį. Va. O čia Rolando kambarys. Degros stovėdamas. Gerai, jūsų savo. Neknark. Ko draugas toks padūsęs? Nežinau. Kramtoškė. Kramtau. Kvepuotis. Šau. Baigės konkolai. Vertikalė geodeziko. Geodezininkas. Viską.